vienos pavojingiausių vietų plaukiant upėmis – rėvos. Tai akmenų ar gargždo seklumos upės vagose. Tokiose upės vietose vaga daug sraunesnė, o akmeninis dugnas kelia pavojų laivybai. Varėnos rajone esančią Siuvėjo rėvą galima pamatyti tik vasarą esant sausrai. Rėva atsidengia tik gerokai nusekus Nemunai. Tada ji tampa tarsi nemaža akmenuota sala. Šioje vietoje Nemunas labai susiaurėja. Anksčiau tai pridarydavo nemažai problemų ir rūpesčių rastus plukdantiems sielininkams. Jiems savo krovinius tekdavo pergrupuoti, kad rastai pro siaurą tarpą pratilptų ir už rėvos akmeninio dugno neužkliūtų. Dzūkijos nacionaliniam parkui priklausantis Siuvėjo rėva saugomas gamtos paveldo objektas.